Sveiki, aš Darius Gazauskas, o čia mano svajonių penketas. Žaidėjas būtų Šarūnas Jasikevičius, nes nuo mažų dienų, kai stebėdavau jo žaidimą, labiausiai patikdavo, kaip jisai kontroliuoja ir valdo visą komandą. Atakuojantis gynėjas būsiu aš, Darius Gvezdauskas, o renkuosi save, nes galiu taikliai mesti krepšį ir gerai gintis gynyboje. Lengvas kraštas būtų Kevinas Durantas, nes jo universalumas ir gebėjimas rinkti taškus iš įvairiausių situacijų mane labiausiai žavi. Sunkusis krašto polėjas būtų Charles Barkley, su jo gebėjimu tokiu ūgiu rinkti kamuolius ir polime taip draskyti varžovus būdavo tikrai nedažnas reiškinys. Vidurio polėjas būtų Šakilas O'Neilas, nes gerai kūrė Shaq'n'Fool laidas.